Pabaiga, žiemos palydos, nors šiais metais tai iš tikrųjų dar pats žiemos gražumas, labai dar smagu pabūt, nes kiekvienais metais pagal krikščionišką kalendorių užgavėnės būna kitų laikų, arba anksčiau, arba vėliau. Šiemet jos gana yra anksti, todėl dar ir žiemą turbūt nelabai pavyko mums šiandien išvaryti. Mūsų krašte, kaip ir visoje Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje, ir kituose kraštuose, su užgavėnėmis susiję yra daug burtų, tikėjimų, vaišų, pasibuvimo. Sakytau, kad iki šių dienų dar išlikęs paprotys pabuvoti svečiuose, lankyti giminės, pažįstamus ir aišku sočiai prisivalgyti. Gal pasikeitė tas laikas, kada buvo labai griežtai laikomasi pasniko gavėnios metu ir seniau buvo valgoma riebiai su mėsa, su blynais mažiausiai 7, 9 arba 12 kartų. Reikėjo suvalgyti viską, kad nieko puoduose neliktų, jokių riebalų neliktų, nes jau kitą dieną yra labai tikslus pasninkas ir nieko negali net puoduose būti riebaus. Dabar šiek tiek mes jau nesilaikome taip pasniko, bet pagal tuos senus tikėjimus taip pat dar stengiamės, kad užgavėnios būtų su mėsiškais valgiais, su blynais. Blynai tai apvalas daiktas, kuris simbolizuoja saulę, saulę, kurios mes laukiame, ilgimės, kad ta žiema greičiau išeitų, kad atgytų žemė, ateitų pavasaris, sužaliuotų. Nuo to, kaip mes sutiksime tą pavasarį, priklausys ateinančių metų derlius. Ir tai, kas išlikęs, būtent tas pasivažinėjimas rogėmis, kuris ir šiemet pakvietė mūsų šventės dalyvius pasivažinėti, nes labai dar geras rogių kelias, reiškia, kad gerai linai derėtų, ne tik tai linai, visi javai, reikia važinėtis daug, ilgai, būtinai išvirsti, sniege pasivolioti, taip kaip ir čia mūsų vaikučiai labai gražai sniege voliojosi,
tas susiliejimas su žeme irgi reiškia, kad tikėjimas, kad ta žemė greičiau pabustų iš to miego, kad greičiau jį atgytų. Ir mūsų krašte jau daugelį metų švenčiame užgavėnė su persirengėlių eisenomis, su jų vaidybomis. Neišliko iki šių dienų gyvas testinumas. Jau seniausiai žmonės nebeprisimina, kad būtų vaikščiojama, kad būtų vaikščioja persirengėliai. Bet matyti, jeigu išliko lalavimas, tai visi žinovai teigia, kad visoje Lietuvoje ir ne tik tai Lietuvoje ir toliau buvo žinoma persirengėliai. Jie dabar liko tie tikrieji persirengėliai Žemaitijoje. O mes labai mielai, ypatingai vaikai ir vyresni persirengę, kadangi tai sukelia daug linksmumo, šurmulio. Ir su tokiais persirengėliais jau irgi mūsų krašte, sakytų, prigijus yra tradicija, nes jį jau virš 30 metų taip yra švenčiama. Vienais metais daugiau susilaukime persirengėlių, kitais metais mažiau, bet pat jau irgi keleri metai, tradicija turbūt, kaip tie užeigos susirenka visi, kad sudegintų. Šiandien vasario 13 dieną prie Punsko užeigos, Punsko miestelį, Oškiniuose suruošėm tradicinės tokias šmaikščias užgavinės. Kuo daugiausiai stengiamės tai padaryti pagal tradiciją, dalyvavo būtent Alytaus rajono Daugų kultūros centro Aliovės filialo ansamblis Susidukai, mūsų folkloro ansamblis Alna, Šaltinuko vaikai, aitvarų dalyviai. Ir šiaip žiūrovai iš miestelio, iš Punsko savivaldybės. Prasidėjo 13 valandą, Punsko centre susirinko persirengėliai, būtent Žalitaus ir iš mūsų krašto, ir vieni nuvažiavo su rogėmis, kaip tradicija liepia į kaimą, nuvažiavo į Oškinius, tenai pas ūkininką palinksmino kaimą, ir paskui grįžo į Punską ir kartu su visa kolona 14 valandą su vaikučiais pajudėjom link užeigos. Čia buvo tradiciniai šokiai, žiemos vėjimas iš kiemo, aišku, moras deginimas, kanapinio lašininio kova ir bendras. Žiema, bėk iš kiemo.